Pirmąją šio mėnesio savaitę šiluma nebelepino, o ir sinoptikai sako, kad orai išliks vėsūs. Tad pasidžiaugti žiemos malonumais jau galima ne tik jame, bet ir ledo arenoje. Panevėžio ledo arena jau šį savaitgalį laukia lankytojų ir kviečia kartu atidaryti žiemos pramogų sezoną. Mes kažkaip kuo toliau, tuo labiau įprantame žiemą priimti kaip kažkokią stichinę nelaimę, nes ateina žiema, čia didėja šildymo išlaidos, komunalininkom problemos valyti kelius, barstyti smėliu ir taip toliau ir taip toliau. Ir mes tiesiog kažkaip, aš pagalvojau, visai užmirštame, kad žiema atsineša ir savo džiaugsmus, ir tai slidės, pačiūžos, įvairios iškilos gamtoje, pagaliau laukimas kalėdų ir kalėdos bei naujieji metai. Na, tai vėlgi gerų naujienų televizijoje noriu, kad aš gerą naujieną, kad šį šeštadienį vėl atidarome naują sezoną savo ledo arenoje. Panevėžio ledo arenos administratorius Artūras Blažinskas teigė, jog šis sezonas bus kiek kitoks nei praėjęs. Baigiama tvarkyti ledo arenos infrastruktūra, greta turėtų įsikurti maža karštų gėrimų parduotuvėlė, ateityje galbūt ir pačių žinoma. Šis sezonas visų pirma bus ilgesnis negu praeitas. Geriname sąlygas lankytojams, padarėme dvi drabužinės prie pat ledo. Nuskersvėjų apsaugojom areną, kad mažiau to vėjo būtų. Skirsis tikrai, o tą skirtumą lankytojai įvertins. Miestui tai yra tikrai naujas, kaip jau minėjau, ne tik pramogų, bet ir nauja sporto bazė, bet ir sporto, žiemos sporto šakų sporto bazė, nes tai vaikai gali mokytis čiuošti, ledo rytulį žaisti, turim ledo rytulio komandą. Šiais metais susikūrė ledo rytulio mokykla, viešoji įstaiga. Ir aš manau, tai vėl bus labai tokia žingsnis į priekį, ugdant Panevėžyje šią sporto šaką. Todėl tiesiog nusiteiki, prisikaukime per savaitę geros nuotaikos ir šeštadienį kviečiu visus į ledo areną. Nuo 9 ryto minėjo turėtų pradėti jinai veikti ir visą dieną čia žymas bus nemokamas. Panevėžio ledo arenos atidarymas vyks šeštadienį 14 valandą. Čia taip pat laukiami ir vaikai bei suaugusieji, kurie nebejingi žiemos sportui ir ledo rituliui.